Džiugu matyti jūs susirinkusius į štai šitos raudonos knygelės pasitiktuves. Tai yra Lenkų tautos ir Lenkų piligrimystės knygos. Pristatau mūsų garbingus kalbėtojus. Tai Tomas Venslova, Algimantas Bučys, Žilvinas Norkūnas ir Rimantas Miknys. Na, pristačiau aš juos ne abėcėlės tvarka, kalbės jie irgi ne abėcėlės tvarka. To jau čia turėtų pasirodyti skaidrės. Ir mano tos įvadinės pastabos, tai bus tų skaidrių trumpas pristatymas. Na, šiaip jau dabar pristatymo etiketas jisai leidžia sėdėti ir visi čia gerbiami dalyviai, jie irgi tikėkimės sėdės, nebent kils didelis noras kalbėti atsistojus. Tai čia yra daug tų skaidrių, jos sukasi. Aš nepataikysiu tikriausiai pagal tuos portretus, bet jūs galų gale atsirinksite, kas yra kas. Ir šiuo atveju svarbu yra ne tiek biografijos, kiek geografija. Krasnogrūdoje, tai yra Česlovo Milošo giminės dvarelyje, neseniai teko girdėti vieno apsišvietusio Lenko pastebėjimą, kad didieji Lenkų poetai Mickevičius, Slovackis, kilę ne iš to, ką galima būtų vadinti šaknine Lenkija, Polonija Proper, Velkopolska, o iš Kresų, tai yra iš pakraščių, kur Lenkų kalba buvo atneštinė. Taigi, du didieji vilniečiai, kuriuos jau pakeitė Kostiuška, tai buvo Adomas Mickevičius, gimęs Naugarduke, ir Julius Juliušas Slovackis, gimęs Kremenėce, tai yra dabartinėje Ukrainoje. Trečiasis personažas irgi pasilikęs, ir šiuo atveju tai yra generolas Dombrovskis, bet prieš jį buvo Domas Čertoriskis, ir apie jį mes pakalbėsime šiek tiek plačiau. Tai šiuo atveju tam tikros biografijos detalės Čertoriskio, kurios susijęs su geografija. 1804-1806 metais jisai buvo Rusijos užsienio reikalų ministras ir de facto Rusijos premjeras. O po 20 kelių metų, tai nuo 1830 iki 31, jis buvo to sukilimo vyriausybės ministras pirmininkas, premjeras sukilėlių. Tai palikime paraštėje klausimą, ar tasai sukilimas nebuvo dar ir Romanovų dinastinis kivirčas, ir šiek tiek pasvarstykime apie Čertoriskį. Manau, nesuklysiu sakydamas, kad Čertoriskis veikia tarsi dviem rankom. Tai viena ranka katalikų bažnyčia, kita ranka masonerija. Turkijos masonų ložės tinklalapį aptikau straipsnį apie pirmąją Serbijos masonų ložę Ali Koč. Straipsnis vadinasi masonijos vaidmo Serbijos ir Lenkijos laisvės sąjūdžiuose. Ten rašoma, kad Čertoriskis, buvęs Aleksandro I draugas, caro, panaudojo savo masoniškus kanalus, jau po to, kai tapo Rusijos priešų, kad įtvirtintų Balkanuose vakarietišką supratimą apie visuomenės ir valstybės santvarką, ir tai sutvirtino Balkanų tautų politinės aspiracijas. 1841 metais Čertoriskis ėmė brandinti, kurstyti didelį karą Europoje, ketindamas pasiremti Turkiją, kuri beje nepripažino abiejų tautų respublikos padalymo. Ir Stambule iki 1918 metų veikė respublikos ambasada. Tas karas, žinoma, turėjo būti su Rusija, tai ir įvyko, Krymo karas prasidėjęs 1853 metais. Kalbant apie Čertoriskį, ir įdomi ir tokia rūmų geografijos detalė, Čertoriskis buvo vienu metu savo geriausio draugo, caro Aleksandro I, sutuoktinės imperatorienės Jelizavietos Aleksejevnos, vokietė princesė Luiza Augusta von Baden, jis buvo jos meilužės. Na, bandome vytis tuos portretus, kuriuos čia matome. Turėtų pasirodyti po visų generolų Simonas Konarskis. Na, tai tos Lenkų ir pasaulio masonų šaknies atšaka,
kurią kažkiek naudojasi ir Čartoriskis, sušaudytas Vilniuje 1839 metais. Vat štai jis, Konarskis. Taigi, karbonarai, Macini, jaunoji Europa, Lelevelio, jaunoji Lenkija, tai kontekstai, kurių atmosfera galima apsigaupti, skaitant, kad ir Diuma grafą Montekristą šiek tiek, na ir jau tikrai Voynich Gilį. Gal Konarskis asmeniškai nepažinojo Markso ir Engelso, kaip Joakimas Lelevelis, tačiau Adomą Čartoriskį bent jau buvo matęs. Na, dabar teks palaukti, kol pasirodys ponas su turkų kariškio uniforma. Tai yra Čartoriskio rytų politikos figūra Mehmet Sadik Paša. Jis gimė kaip Michalas Čaikovskis. Jis buvo Čartoriskio agentas Balkanuose, kadangi dėl savo politinės veiklos negalėjo gyventi jokioje Europos valstybėje. Čaikovskis priėmė islamą, darė karjerą Turkijoje kaip Sadik Paša, vadovavo Ukrainos kazokų daliniui Turkijos tarnyboje, buvo paskirtas visų Turkijoje gyvenusių kazokų atamanų. Jo sūnus Vladislav Čaikovski, Paryžiaus Sensyro karo mokyklos auklėtinis, žinomas kaip Muzafar Paša, jis buvo Libano gubernatorius. Taigi, Michalas Čaikovskis, prašau, Michalas Čaikovskis gyvenimo pabaigoje nebe jaunų žmonos graikės pastangų atsivertė į stačiatikybę, buvo caro amnestuotas, atgavo žemės Rusijoje, bet gyveno neramiai dėl tos jaunų žmonos ir nusišovė. Krikštytas kaip unitas priėmė islamą, galiausiai tapo stačiatikiu, taigi kaip Leonas Sapiega tris kart keitė tikėjimą. Adomo Mickevičiaus draugas Michalas Čaikovskis buvo rašytojas, paliko gal tuziną tomų raštų, šitą Sadik Pašos portretą, na, kai jis ateis netrukus vėl, galite pamatyti ant palangės Jašiūnų dvare, kur visiems labai rekomenduoju apsilankyti. Priminsiu, kad Mickevičius po Krymo karo, per Krymo karą, nuvyko į Turkiją, kur telkė Lenkų ir Žydų legionus kovai su Rusija. 1855 metais mirė apsikrėtęs cholera. Čia štai tas Sadik Paša. Čartoriskio agentai turėjo kontaktų su Kaukazo gentimis, kovojusiamis su Rusais, nežinau, ar Čartoriskis ir imamas Šamilis turėjo diplomatinių kontaktų, tačiau politinė prasme jie buvo sąjungininkai. Vertėtų pastebėti, kad Čartoriskio pastangas skaldyti Rusiją iš vidaus tęsė Juzefas Pilsudskis. Na, tos masoniškos nytys siūlai driekėsi į Balkanus ir kultūrinę prasme. Elitas užsėmė ne vien politiką. Paminėsiu tokią 20 amžiaus literatūros istorijos detalę. Brolio Milorado Pavičiaus nekrologą galite rasti ir Serbijos didžiosios ložės tinklalapyje. Na, vėl Mickevičius Adomas. Netrukus turėtų pasirodyti generolas, čia Julius Slovackis. Netrukus turėtų pasirodyti generolas Dombrovskis. Vėlgi grįžtame prie geografijos. Jo judėjimo kryptis yra Lenkija. Cituoju Lenkijos himną, kuris yra Mazurka. Marš, marš, Dombrovski, Zemi, Vloski, Dopolski. Dombrovskis buvo Lenkų legionų tarnavusių, čia yra Domas Čartoriskis. Dombrovskis buvo Lenkų legionų tarnavusių Napoleonui vadas. Legionų istorijoje yra ir toks epizodas, geografinis. Napoleonas nusiuntė legionierius į Haitį malšinti vergų sukilimo. Dombrovskis toje ekspedicijoje regis nedalyvavo. 1804 metais Haitis galiausiai iškovojo nepriklausomybę nebe Lenkų pagalbos, mat apie 150 Lenkų perėjo į sukilėlių pusę ir jie buvo gerai apmokyti kariai. Pirmasis nepriklausomos Haičio valstybės valdovas de Salenas įsakėsi žudyti visus baltuosius, suteikė Lenkams baltųjų Europos negrų titulą ir tokiu būdu tie Lenkai, būdami baltaisiais negrais, jie išsaugojo savo gyvybę. Na, nepaminėtas man regis liko tik tai Tadas Kosciuška. Čia yra generolas Dombrovskis, kuris atrodo neplaukė į Haitį. Taigi, Tado Kosciuškos portretas, kai jis ateis, vėl jis prašo priminti kai kurias biografijos detalės. 1794 metų sukilimo belaisvį Kosciušką į laisvę paleido caras Pavlas I. Tai buvo riteriškas gestas.
Caras Aleksandras I siūlė jam vietą vadinamojoje kongreso Lenkijoje, tačiau Kosciuškos netenkino jau pats tos apkapotos Lenkijos dydis. Kosciuškos portretas prie mūsų pokalbio dera dar ir dėl to, kad Jungtinių Amerikos valstijų generolas Kosciuška, kuriam Amerikoje pastatyti keli paminklai, kurio garbiai pavadintas aukščiausias Australijos kalnas. Taigi Kosciuška, kaip ir jo draugas bei korespondentas Thomas Jeffersonas, atstovauja politiniai santvarkai, kuri yra daugmaž garo mašinos amžininkė. Ir ta politinė mašina, braškėdama nuo apkrovų, vis dėlto veikia Jungtinėse Amerikos valstijose. Galėtume sakyti, kad Trumpo apkaltos reikaluose matome garo mašinos kovą su Twitteriu. Ir Kosciuška toje kovoje atstovauja pamatiniai vakarų politiniai mechanikai. Tai tiek apie geografiją biografijose. Na, mūsų kalbas mes pradėsime nuo knygos. Ir nuo knygos vertėjo, nuo Žilvino Norkūno, tai klausimas jam. Lenkų tautos ir Lenkų piligrimystės knygos, kas tai yra? Labas vakaras čia visiems susirinkusiems į mūsų pokalbį, nes nepaisant akademinio prelegentų solidumo, aš manau, kad tai vis tik bus pokalbis, o ne mokslinis kažkoks aptarimas. Džiaugiuosi galėdamas pradėti tą pokalbį ir pradėti iš kur reikia nuo pradžių. Knyga pasirodo Paryžiuje 1832 metais ir iškart reikėtų pažymėti, kad tai yra, reiškia, patys produktyviausi ir tokie vertingiausiai Domo Mickevičiaus gyvenimo ir kūrybos metai, laikotarpis. Ką tik pasirodė, reiškia, vėlinių trečioji dalis, netrukus bus sėdama prie pono Tado. Ir štai tarp dviejų šitų poezijos everestų atsiranda ši knyga. Vienintelė jo prozos knyga. Ir nepaisant iš esmės pradinės tikslinės auditorijos, prie ko dar aš sugrįšiu taip pat, pastebėtina tai, kad vakarų visuomenės labai sureaguoja šitą knygą. Jinai labai greitai yra išverčiama į pagrindinės Europos kalbas. Ir apskritai tai yra dažniausiai verstas Domo Mickevičiaus veikalas iš visų su jo kūrybos. Sureagavo Vatikanas. Popiežius Grigalius XVI savo bulėje pamini knygą, kritiškai aišku, kaip ir bet kokį matytą apokrifą, nes galima šitą knygą vadinti savotišku apokrifu. Taip, komentarėliai Biblijai, nes stebėtinas, aišku, tamsime, ir pavadinimas, pirminis pavadinimas knygos turėjo būti Lenkų tautos katekizmas. Jinai buvo pervadinta į knygas, nu, tai akivaizdė aliuzija į Biblos, ne? Tai, reiškia, sureaguoja Vatikanas, nes nors knygoje Domas Mickevičius labai aiškiai nedviprasmiškai sako, kad tiek tautos, tiek asmens moralės pagrindas yra tikėjimas, čia vienareikšmiškai, o Lenkija yra ir buvo katalikiška šalis, pastebėtina, kad žodžio katalikybė knygoje nėra. Kalbama apie krikščionybę ir krikščioniją kaip krikščioniškų tautų bendryje, kuri turi sudaryti būsimos Europos pagrindą, pačią Europą, kitaip tariant, Europą kaip laisvės erdvę. Ir Europa kaip laisvės idėja. Dabar grįžtam prie tos tikslinės auditorijos. Kam buvo, tarsi, kur ta strėlė buvo nukreipta? Nukreipta į tą didžiulę posukiliminę emigracijos bangą, kuri užplūsta vakarų Europą, tai dešimtis tūkstančių žmonių, iš esmės tautos elitas,
kuris su ginklu rankoje kovoja už reiškia, šalies laisvę. Ir tai ir tie dešimtis tūkstančių žmonių ateina į tą Europą, pagrindę Vokietiją, Prancūziją, Šiaurės Italiją, šiek tiek Angliją, na, nusivylę desperacijoje, praradę viską, pradedant dvarus, baigiant šeimas, giminės ir artimuosius, sugniuždyti, pažeminti, kaltinantis kitus ir ieškantis kaltų. Ir Adomui Mickevičiui, kaip ir kitiems, sakykim, nu, pavadinkim išvalgesniems žmonėms, tam akivaizdu, po sukilimo pralaimėjimo, kad valstybės atstatymas jau yra tolimos perspektyvos klausimas. Ir ne tik, kad tolimos perspektyvos klausimas, tai yra, kad tai yra dalykas, kuris reikalauja pokyčių. Visų pirma, dvasinių. Be dvasinių pokyčių nebus pokyčių, kaip pavadinkim, realybėj. Čia vėlgi būtų galima paminėti jau tai, ką Arūnas turbūt kalbėjo, ir Italijos, reiškia, jauna Italija, ką daro Mazinį su Garibaldžiu. Ne, nu, kūrė italus, iš esmės, kūrė italų tautą. Nes tik sukūrus italą pasidarė įmanoma sukurti Italiją. Tas pats Vokietijoje su Šturm und Drang, ne, vokiška dvasia. Kad atsiranda ta vokiška dvasia subręsta, tada atsiranda ir Vokietija. Tad reikia reiškia tų pokyčių dvasinių. Ir ši knyga iš esmės yra, na, tas vektorius tiem pokyčiam. Dabar reiškia, kalbam apie tautą. Reikia telkti tautą. Tautai telkti reikalinga idėja arba, na, misija. Bet Adomas siūlo ne misiją. Adomas siūlo mesianizmo idėją vietoj to. Nu, čia manau, kad Rimas kalbės daugiau apie tą dalyką ir sąsojo su Tovenskiu. Čia yra atskira potėmė, kuri yra nepaprastai įdomi. Tovenskis, va, kitas lietuvis. Mums Tovenskis yra pristatytas Mariaus Ivaškevičiaus. ir pats Mickevičiaus mus dabar va, pasiekia tokiais pavidalais kaip šešėlių teatre. Tai manau, kad Rimas įsklaidys gal šitą šešėlius truputėlį savo pasisakymę. Ir jisai Lenkų tautą prilygina Kristui. Dabar Lenkų tauta. Tai nėra ta samprata, kaip mes šiandien suprantam tautą. Čia Lenkų tauta, lietuvių tauta. Dabar kas tas Lenkas? Aš manau, čia Rimas taip pat pašnekės daugiau. Tai aš tik tai norėčiau vieną trumpą citatą Adomo, kuris skamba taip. Lietuvis ir Mozūras yra broliai. Ar ginčiasi broliai dėl to, kad vieno vardas Vladislovas, kito Vytautas? Juk abu jie turi vieną pavardę – Lenko. Tai vat kas yra Lenkas, kas yra tauta, ne? Toj samporatoj dar abiejų tautų respublikos. Nors jau viskas, kaip Rimas matyt kalbės, kad abu stovėjo ant modernių tautų radimosi slenkščio. O tad, reiškia, ir Lenkų tauta, prilyginta Kristui, reiškia, Kristus nukryžiuotas, miręs, bet be abejonės prisikels. Ir prisikels Lenkų tauta visoji šlovė ir garbėj ir atkurs savo valstybę. Bet tam reikia ruoštis. Tai neatei savaime. Tam reikia rengtis, tam reikia pasirengimo. Pasirengimas yra toks, kad kiekvienas žmogus turi taip pat tam rengtis. Ir nu, tam jis taip pat siūlo kelią. Iš esmės, tas kelias atitinka masoniškos saviugdos principus. Nu, per etiką. Adomo Mickevičiaus sąsojos su laisvąja mūrininkija taip pat būtų atskira ir labai įdomi tema. Nežinau, ar kas nors čia ją bandys paliesti. Bet tos sąsojos, na, tiesiog yra akivaizdžios. Prisiminkim, kad ir jo visą aplinką Vilniuje, visi draugai absoliučiai, filomatai, filaretai, universiteto visą aplinką, profesūra, Lelevelis, Grodėkas. Na, čia tas pavardės būtų galima turbūt dešimtimis, ne, išvardint. Artimiausi draugai, paimkim Peterburgo aplinką,
tas pats. Visą dekabristo aplinką, nu, irgi masoniška. Oleškevičių paimkim, kuris buvo, reiškia, ložės baltasis erelis vadovas ir neabejotinas autoritetas ir lenkų, ir rusų masonerijai. Prisiminkim Paryžiaus aplinką, kai jisai patenka į Adomo Čertoriskio veiklos orbitą. Hotel Lambert visą, reiškia. Ir jo vykimas, reiškia, į tą pačią Turkiją, ir tai čiagi viskas yra va, tos pačios, sakykime, veiklos sudėdamoji dalis. Čia. Tai tos sąsojos, sakykime, akivaizdžios ir šitoj knygoj tas, reiškia, dvasinis tobulėjimas, sakau, kaip ir sakau, atitinka masoniškosius savigdos principus ir reiškia, ta simbolinė, jeigu taip galima nepikžodžiaujant pasakyti, masoniškoji trejybė, tikėjimas, viltis ir meilė, tai čia visur figuruoja, pradedant simboliniu atvaizdu viršelėje originalo, tiek, reiškia, tekste šitas įvaizdis, jisai nuolat pulsuoja ir nuolat iškyla. Tad tarsi rezumuojant ir grįžtant atgal, reiškia, Adomas Mickevičius tuo metu suvokė, kad būtinos giluminės struktūrinės dvasinės permainos. Šita knyga, jisai tarsi duoda vektorių toms permainoms, o forma, kurią jis tai padaro, aš pavadinčiau Evangeliją pagal Adomą. Tai gal toks būtų mano draugas. Evangelija pagal Adomą skamba įtaigiai. Gerbiamas Tomai, jūs esat išvaikščiojęs Adomo Mickevičiaus keliais ir rašęs apie sankirtas Lietuvos ir Adomo Mickevičiaus kažkur tame žemėlapyje ir šita knyga Lenkų piligrimystės. Ir matyt, ne vienas bandymas buvo ją pristatyti. Ačiū. Nu, matot, dėl išvaikščiojimo Mickevičiaus keliais, atsimenu pirmą kartą, tai buvo 1955 metais, kada buvo Mickevičiaus mirties šimtmetis. Ir tada studentų ekskursija važiavo į Naugarduką ir apylinkes, ten iš kur Mickevičius kilęs. Dalyvavau ir aš ir ne tik dalyvau, bet netrodus vadovavau tai ekskursijai. Visai neseniai, prieš pusmetį vėl apsilankiau Naugarduke po 60 metų. Pasikeitė ten palyginti nedaug. Žinote, aš dažnai sakau, kad Mickevičiaus pono Tado įžanga, nu visi žino, kad prasideda Lietuva tėvynė mano. Bet Litvočys numoja. Bet nedaug kas supranta, kad tai, reiškia, tas pono Tado pirmasis sakinys yra dvejopai paradoksalus. Ne tik žymiausia lenkų poema prasideda tokiu kreipimus į Lietuvą, bet antra, ta Lietuva nėra Lietuva, tai yra dabartinė Baltarusija. Ir tada tai buvo faktiškai Baltarusių gyvenamos žemės, ten buvo Zietelos sala, tiesa, netoliesi, dar kalbėjusi lietuviškai, Mickevičius pats šiek tiek mokėjo lietuvių kalbą, tą galima įrodyti, kaip ir Milošas, tarp kitko. Na, bet vadinasi, čia susipina trijų tautų, trijų valstybių likimas. Na ir labai įdomu, kad pats pirmasis Mickevičiaus vertimas į bet kokią kalbą buvo į lietuvių kalbą. Ta vertimą atliko Simonas Daukantas, kuris Mickevičių galbūt net pažinojo, ar bent jau buvo matęs jį Vilniaus universiteto koridoriuose ir auditorijuose. Jie mokėsi vienu metu. Daukantas buvo kiek vyresnis. Na, ir Daukantas išvertė Mickevičiaus apsakymą, labai ankstyvą apsakymą, kuris nebuvo pasirašytas. Daukantas nežinojo, kas to apsakymo autorius. Apsakymą Živilė. Toji Živilė ir yra pats pirmasis Adomo Mickevičiaus vertimas į bet kurią kalbą. Tiesa, liko rankraštyje. Antrasis Mickevičiaus vertimas buvo į rusų kalbą, atliktas dekabristo, pakartojo vėliau
Rilėjevo taip pat liko rankraštyje. Tik tie rankraščiai buvo išspausdinti žymiai vėliau, bet vertimai buvo ir jie buvo prieinami tam tikram žmonių ratui, kaip mano jaunystės laikais vadinamoji savilaida. Na ir dar galima pasakyti, kad analogiją turėjom ir 20-ajame amžiuje, kadangi pats pirmasis Česlovo Milošo eilių rinkinys išverstas į bet kurią kalbą yra vertimas į lietuvių kalbą. Juozo Kėkšto epochos sąmoningumo poezija išleistas Argentinoje. Tik jau vėliau pasirodė Milošo vertimai į daugybę pasaulio kalbų, žymiai vėliau, kaip ir Mickevičiaus. Na ir štai Lenkų tautos ir Lenkų piligrimystės knygos taip pat yra, turi tą paradoksalų ir įdomų elementą, kuris rodo, kaip glaudžiai yra susijusios Lenkų ir lietuvių kultūros. Po 31 metų sukilimo Paryžiuje pasirodė brošiūrėlė lietuvių kalba. Iš viso 7 puslapiai. Ją sudarė piligrimo litanija bei piligrimo malda. Dvi paskutinės ir turbūt įspūdingiausios Mickevičiaus šito mesianistinio teksto manifesto dalys. Jos vadinosi litanija pakeleivinga ir malda pakeleivinga. Poeto sūnus Vladislavas Mickevičius, jo kūrybos tyrinėtojas ir bibliografas, klaidingai nurodė, kad tai buvo viso kūrinio vertimas. Iš tikrųjų, tik nedidelės, bet svarbios kūrinio dalies. Ši klaida įsivėlė ir kitas bibliografijas, bet tai bet kokio atveju yra labai nepaprastas įvykis Mickevičiaus vertimų istorijoje. Knygelėje nenurodyta data, pagal kai kurios spėjimus jį pasirodė 1833 metų kovo mėnesį, praėjus vos 5 mėnesiams po lenkiško teksto pasirodymo. Taigi tai būtų irgi pirmasis, nors ir dalinis, knygų vertimas į bet kurią kalbą, aplenkęs vertimus į prancūzų, vokiečių, anglų kalbas. Jie buvo išspausdinti tais pačiais metais, bet vėliau, jau ne kovo mėnesį. Kadangi lietuvių literatūra tais laikais dar nebuvo peržengusi tokios, sakyčiau, embrioninės būsenos, tai į tai itin nuostabu. Dažniausiai dabar manoma, kad ta brošiūra išspausdinta 36 metais, bet irgi pakankamai anksti. Kita vertus, knygos ar knygų vertimas į lietuvių kalbą gana natūralus daiktas, turint omenyje tą visą posukiliminę atmosferą. Vertėjas, kaip spėja Vincas Maciūnas, rodos niekas jo dar spėjimo nepaneigė ligi šiol, greičiausiai buvo Kiprijonas Nezabitauskas, 19 metų vyresnis už Mickevičių, 14 metų vyresnis už Daukantą, priklausė dar tai prefilomatiniai kartai, užaugusiai nepriklausomoje abiejų tautų respublikoje. Jis buvo katalikų kunigas, apie palyginti nedaug žinoma ir labai retai jis prisimenamas, net literatūros istorijose. Nors universitete mums apie jį Meilė Lukšienė kai ką pasakojo. Na, buvo katalikų kunigas, jis įtraukė į sukilimą, turėjo emigruoti, patyrė tremčiai tipiškas nesėkmes ir, kaip manoma, nors tai irgi neįrodyta, nusižudė Nancy mieste, 37 metais, 6 metai po sukilimo. Prancūzijoje jis tapo radikalų utopistu, vertė į lietuvių kalbą vertė Lamene, tų laikų tokį krikščionišką utopinį mąstytoją. Jam buvo nebejojamai artima ir Mickevičiaus mesianizmo doktrina. Lenkų tautos ir piligrimystės knygos virto didaktiniu ir įkvepiančiu tekstu ne tik Lenkų kilmės sukilėliams, bet ir lietuvių kilmės sukilėliams, kurių tada Paryžiuje gyveno nemažai. Visi jie, žinoma, buvo dvikalbiai, bet kai kuriems iš jų
gal ir pačiam Nezabitauskui lietuvių kalba buvo pirmoji ir gimtoji. Ir turbūt daugelį jų šitie Mickevičiaus tekstai virto antrąją maldaknygę. Na, galima dar paminėti, kad Nezabitauskas parašė poezijos knygą lietuviškai, nusiuntė ją Mickevičiui asmeniškai, prašydamas paremti. Knyga pradedama eiliuota dedikacija šlovingam ir mokytam eiliuotojui liežuvyje lenkiškame, bendrui mūsų lietuvininkui. Mickevičius neatsilipė į tą Nezabitausko prašymą ir jo poezijos knyga išgulėjo nespausdinta beveik visą šimtmetį. Buvo išleista 30-aisiais metais. Ja iš esmės sudaro lemenai vertimai ir sekimai. Itin retoriška, parašyta sunkia silabinė eilėdara. Ji nebūtų verta didelio dėmesio, bet tai pirmasis nuoseklus bandymas eiliuoti politinėmis ir filosofinėmis temomis lietuvių kalba. Kaip ir Daukantas, Nezabitauskas buvo įsitikinęs, kad lietuvių kalba yra, ar bent jau gali tapti, nemažiau tobula ir lanksti negu lenkų. Tačiau ideologinių požiūrės buvo visiška Daukanto priešingybė. Niekada nelaikė lietuvių atskirą tautą. Dauguma lietuvių, anat jo, yra neišprusi vietiniai artojai, verti dėmesio, bet neturintis istorijoje savo vietos. O išsilavinę lietuviai, taigi ir pats Nezabitauskas, yra neatsiejama lenkų tautos dalis, net jeigu kartais ir vartoja kitą kalbą. Savo poezijoje visada jis save apibrėžia kaip lenką, vartodamas šitą žodį kaip lietuvio sinonimą. Kaip ir kiti, 31 metų migrantai tikėjo valstybės atgimimu, abiejų tautų respublikos atgimimu. Ir Mickevičiaus kūrinį suvokė pažodžiui, net nebandydamas jo savaip interpretuoti. Bet netrukus viskas pasikeitė. Netrukus gal ne tas žodis, po kiek laiko viskas pasikeitė. Po Nezabitausko bandymo knygos buvo išverstos į lietuvių kalbą, šį kartą jau buvo pilnas vertimas, 1919 metais. Ir tas vertimas vadinosi Mūsų tautos gyvenimo kelias arba knygos lietuvių tautos, ne lenkų, o lietuvių. Išvertė asmuo pasirašinės Tautmylą. Tai buvo kunigas Juozas Karalius, emigrantas, gyvenęs Amerikoje, Šenandorio, kaip emigrantai sakydavo, miesto, Švento Jurgio lietuviškos parapijos klebonas. Ir išspausdino tą visą tekstą iš numerio į numerį Amerikoje leidžiamo žurnale Moksleivis. Prieš porą dienų, bet kokiu atveju, aš tą Moksleivičius čia susiradau bibliotekoje. Reiškia, ir tą vertimą pasižiūrėjau. Na, tenai Tautmila arba Juozas Karalius rašo autorius, minėdamas Lenkiją ir lenkų tautą, visados turi omenyje Lietuvą ir lietuvių tautą. Dėl to versdamas lietuvių kalbon antgalvį pakeičiau, neskaitau, kad visai teisėtinai tai padariau. Na ir ta citata, kuri čia buvo pateikta, labai garsi Mickevičiaus citata, ar ginčiasi Mozūras ir lietuvis, jeigu vienas jų vardu Vladislovas, kitas Vytautas. Jų bendras vardas yra lenko vardas. Tai štai Tautmila rašo, ar ginčiasi Mozūras ir lietuvis, jeigu vieno vardas yra Vladislovas, kito Vytautas, jų bendras yra vienas vardas, lietuvio vardas. Taigi Mozūrai taip pat lietuviai. Nu, toks, sakyčiau, naivus gana tekstas, bet labai įdomus ir atitinkantis to meto dvasia, tai kaip tik pirmieji metai po Lietuvos nepriklausomybės paskelbimo, kas buvo be abejo sekama labai atidžiai ir Amerikoje. Toliau man teko girdėti, nors aš nežinau, už ką pirkau, už tą parduodu, kaip sakoma, kad Piligrimo litanija
trečią kartą buvo išversta į lietuvių kalbą 91 metais. Ir lapeliai su jos tekstu išdalinti Seimo gynėjams, tų pačių metų sausio 13-ąją. To teksto aš nemačiau ir tos informacijos patikrinti neturėjau progos. Bet būtų labai įdomu, jeigu kas nors apie tai ką nors pasakytų, jeigu kas nors apie tai ką nors žino. Taigi, vertimas, kurį dabar turime, padarytas jau pagal šių dienų filologijos taisyklės ir vertimas į dabartinę lietuvių kalbą, yra jau arba trečias, arba ketvirtas. Nors du vertimai Nezabitausko ir 1991 metų yra tik tai daliniai. Bet filologijoje dalinis vertimas taip pat priskiriamas prie vertimų. Štai va tokia įdomi knygų artėjimo prie lietuvių skaitytojo istorija. Ačiū. Dėkui. Aš manau, mes dar turėsime progos paklausti gerbiamo Tomo klausimų sesijoje. O taip, prašom, negaliu jums atsakyti. Bet jūs pradėsit ginčytis dabar. Aš tik pasakysiu porą žodžių. Pirmas, tai apie tą lietuvių literatūros embrioninę būklę 19 amžiui nukalbėti gana sudėtinga man kaip literatūros žinovui. Nes kas tada Donelaitis, 18 amžius. O Donelaičio poema, tai tuo metu Europos kontekste vienas iš novatoriškiausių ir įdomiausių kūrinių. Gerbiamas Algimantai, aš matau, gerai. Ir antra pastabėlė dėl šito, kad Mozūras, vienas Mozūras, kitas lietuvis, vienas Vladislavas, kitas Vytautas. Ir jų vardas Lenkas. Tai aš norėčiau taip ironiškai pasakyti, kad jeigu Vladislavas tai jo gaila, o Vytautas tai Kestutaitis, tai jų jie abu yra gediminaičiai. Tokia replika. Pavardžių tikslinimas taip. Dėl embrioninės būklės. Na, Donelaitis yra, taip sakant, didelė išimtis. Bet 19 amžiaus pradžioje mes turėjome Strazdo eilių rinkinį iš Rodos ar ne 14 tekstų, turėjome Valiūno Birutės dainą, turėjome Stanevičiaus šešias pasakėčias, turėjome Daukanto rankraštį, darbai senųjų lietuvių ir žemaičių. Nu, žodžiu sakant, jeigu tai laikyti literatūra, tai vis dėlto mažoka. Dėl to aš ir pavartojau tą posakį embrioninį būseną. Ką laikyti lietuvių literatūra yra klausimas įdomus ir ginčytinas. Čia pat esantis kolega Algimantas laiko, kad lietuvių literatūra prasideda dar labai seniai, dar maždaug Mindaugo laikais. Galima ir kitaip galvoti, čia man rodos gali būti ginčių objektas. Bet aš lieku prie savo nuomonės, kad lygi Maironio, lygi Vaižganto, lygi Žemaitės lietuvių literatūra buvo su kai kuriom išimtimis, su Donelaičiu, su Varanausku, tai vis dėlto išimtys, buvo daugiausia embrioninė būklė. Jau vien dėl to, kad jos buvo labai mažai. Palyginus, kad ir su ta pačia lenkų literatūra, jau ir nieko nesakant apie rusų arba vokiečių. Tai viena. Dėl to, dėl Vladislavo ir Vytauto, kad jie abudu buvo lietuviai, nu faktas. Faktas, kad abudu buvo lietuviai, aš atsimenu, kaip mano irgi labai ankstyvos jaunystės metais Vilniuje ėjo Fordo filmas Kryžiuočiai. Visi buvo nepaprastai nepatenkinti, kad ten sumenkintas Vytauto vaidmuo. Kad svarbiausias herojus ir genialus karvedys ten yra jo gaila, o ne Vytautas. Tai, žodžiu sakant, visiškai priešingai mūsų to tam tradiciniam mitui. Bet vienas asmuo, jau net nesakysiu kas, nors galėčiau ir pasakyti, gerai pajokavo, sako, o ko čia mums jaudintis? Šiaip ar taip, abudu buvo lietuviai, ir Vytautas, ir jo gaila.
Taip, kad čia aš sutikčiau su Algimantu, pilnai sutikčiau ir sutikčiau netgi su Tautvila, kad tikrai ir Vladislavas, ir Vytautas abudu buvo lietuviai. Na, Mickevičiui jie irgi buvo lietuviai, bet jam lietuvis buvo Lenko, tokia, taip sakant, Lenko porušis. Įdomesnis, geresnis, galbūt kai kuriais atžvilgiais patriotiškesnis, aukštesnis, bet Lenko porušis. Ne tik Mickevičiui, daugumai tos epochos veikėjų. Galima labai trumpą detalę dėl Vladislavo ir Vytoldo. Čia minėtas jau plačiau pristatytas Čertoriskis turėjo du sūnus, Vladislavą ir Vytoldą. Taip, puiku. Puiku. Tai ką jūs dabar matėte, yra anonsas, jeigu kas prisimena, toks buvo labai populiarus vaizdo įrašas, amžiaus dvikova, kur du garsus ekonomistai, Keinsas ir Hayekas, jie gerokai ir ilgokai aiškina tam tikrą savo pozicijas. Tai čia mes matėme tik tai anonsą to, kas bus. O dabar aš kreipiuosi į Rimantą Miknį ir prisimenu mūsų, na, sakykime, tokius pusiau privačius pokalbius apie dvasę ir dvasingumą, jie man paliko labai didelį įspūdį. Gaila, jų negalima atkartoti dabar. Gal jie kur nors yra ir fiksuoti, nežinau. Tai paėmus Mickevičiaus knygą ir jūsų Rimantai pabaigos žodį, aš pagalvojau, kad vat jeigu mes kalbame apie Europos dvasę, tai Mickevičiaus knygų yra labai daug tokių, na, ruošinių, gal vadinkime, kuriuos galima auginti. Viena vertus, ten yra toks dabar jau nunykstantis dalykas kaip tautų charakteriai. Po antro pasaulinio karo kalbėti apie tautinius charakterius tapo taip kažkaip nelabai galbūt ir madinga. O kitas dalykas tai yra universali idėja. Ir taip galima žiūrėti tą raudoną knygelę kaip į knygą ateities Europai. Tai čia iš tikrųjų Rūnas užvedė mane į lengvesnį kelią. Ta prasme, nereikia aiškintis, kodėl aš čia savo tam žodyje parašiau, kad pirmą kartą nepridėdamas autentiško. Žodis autentiško variantę turim Lenkų tautos piligrimystės knygas išverst. Ir kaip iš profesorių čia pastebėjimo, mes matom, kad iš tikrųjų vis tik tais knyga, nors ir kalbėjo, nors ir buvo skirta dvasios laisvėjimui, iš tikrųjų ilgą laiką, ko gero net iki šių dienų, dažnai tarnauja dalinės dvasios laisvė tiek, kiek iš tikrųjų ta dvasia susieta su kažkokia konkrečia modernia tauta, kuri pirmčiausia save suvokė etniniu pagrindu. Faktiškai knygos tą savinimosi istorija iš tikrųjų turėtų būti kita. Plačiau galbūt pristatyti ir parodyti, kaip kartais gera idėja virsta tam tikrų tolesnių ginčių, kas yra Lenkas, kas yra Lietuvis, kas yra apskritai šito prasme europietis. Inspiratorium. Tai faktiškai, kalbant apie šitą laiką ir apie šitą galbūt netgi nesumanimą, o tai, ką žmogus jautrus jautė tuo metu, kas aplinkui dedasi ir ką reikia pasakyti, tai aš manau, kad čia yra pirmiausiai amžina aktualija. Kaip išsilaisinti dvasę, dvasios laisvę pasiekti tą būseną dvasios. Atrodo, kad 19-20 amžius priekyje, tai iš tikrųjų tie dalykai bus paprastai išsprendžiami, bet mes dabar 21 amžiui sėdėdami, būdami, veikdami, kalbėdamiesi toliau jaučiam, kad ar mes tikrai esam tiek laisvi, kad galėtumėm būti broliais, nors jau tam tikrai ribotų visuomeniai, kad galėtumėm būti lygus, kokia prasme, aišku, nematerialia prasme. Ir kaip tą dalyką auginti toliau. Ir jeigu kalbėti apie konkrečiai šitos knygos turinio, tai tie dalykai yra siekėmybė.
ir siekimybės tas momentas yra atspindėtas, reiškia, kad šitą prasme, kaip kad čia vat, Lenkų tauta buvo suprantama, ne tik kad įpareigojama, bet ir galbūt įsipareigojama, jog ji bus galbūt viena, ne vienintelė, bet viena iš tų, kurie nešta Jėzus Kristaus kryžių. Nes Jėzus Kristus iki šiol irgi mums yra tas, kuris sako, būkim broliais, būkim lygus, būkim laisvi. Tai čia pat ir yra esmė šitos knygelės, nedidelės raudonos šitą variantę, bet iš tikrųjų jis irgi galbūt netgi simbolį tam tikrą turi savyje. Nežinau, kaip čia leidėjai pasielgė, kodėl tai, bet vienas yra momentas. Kodėlgi Mickevičius galėjo šitą dalyką taip aiškiai, taip viską sustiguotai pasakyti, nes kalbėjo daug, kas čia jau buvo paminėta, Kazimiežas Brodzinskis, 1806 metai, irgi poetas, Kiprianas Norvydas, irgi faktiškai apie tos dalykus kalbėjo, bet nebuvo taip išgirsti. Aš tai sakyčiau primityviai, kaip nuobodus, sėdintis dažnai prie stalo, istorikas dėliojantis datas ir faktus ir bandantis surasti tarptų ryšį arba kad tam tikras prielaidas tam ryšiui, matau, kad iš tikrųjų čia yra vienas žmogus, dar labai svarbus, tai yra Joachimas Lelevelis. 1829 metai Vilniuje buvo išleista Joachimo Lelevelio knyga. Galbūt ne Vilniuje, gal ir klystu. Dabar bijau. Lenkijos istorija kasdieniškai papasakot. Ir Lenkijos istorija pasakoja nuo tų laikų, kai iš tikrųjų tas pamatomas Lenkų visuomenė, Lenkijos visuomenė. Ir Lenkijos istorija pasakoja kasdieniškai, ta prasme. Ten yra viena linija. Laisvė ir vergovė. Kada buvom laisvi, kada kažkas pavergė. Kada vėl išsilaisvėm, kada vėl pavergė. Laisvė ir vergovė. Bet pirmčiausiai tie dalykai siejami irgi jau tam materialiam nupasakojimui tos visuomenės kelio istorinio per dvasį. Kokią dvasį? Kad mes niekada su Lenko vardu negalima susijęti, kad mes buvome nelaisvi. Pirmučiausiai, kai turėjome ir valstybę, kuri tarnau turėjo tam laisvės palaikymui, arba ta valstybė, kuri po to mums nepadėjo ir tapom vergovę stadijai, vis vien neišnyko vienas momentas dvasioje. Mes renkam savo karalius, rinkom vis laik savo karalius. Tai tas pasakojimas buvo toks, aišku, galima sakyti, supaprastintas, bet įtikinantis. Kita vertus, grįžkim prie tų faktų, kurie buvo paminėti jau studijos. Mickevičius, Adomas Mickevičius, Lelevelio klausė, girdėjo kaip ir Daukantas lygiai taip pat. Ir abu vienaip ar kitaip irgi pirmačiausiai tos naujos bendruomenės, kuri jau nebeturi valstybės to įrankio buvimą, perspektyvą ir auginimą vėlgi sieja su kuo? Su tuo laisvės momentu, laisvės pirmiausiai dvasioje, nėra valstybės, nėra materialios aplinkos, tai laisvė reikštis, bet būkime vidui laisvi ir ieškokim to jau ir padėkim būti vidui laisvi. Ir faktiškai iš tikrųjų, jeigu žiūrėsim, tai matysim, kad 1829 metais faktiškai ta pati knyga buvo rankraštyje parašyta, 32 metais gruodžio mėnesį išleista, kai nuvažiuoja 32 metais į Paryžių Adomas, bet iki tol tie dalykai buvo filomatų filareto aplinkoj, uoliojo lietuvių aplinkoj, kas irgi iš tikrųjų filomatą filaretai su šita ložė labai daug bendro turėjo ir persipynus jų gyvenimas buvo. Vienu žodžiu, dvasios tie momentai, laisvos dvasios momentai buvo išauginti. Ir tas auginimo kai kurie momentai gali būti įvardinti ir personalijomis. Čia aš įvardinu Lelevelį. Bet kita vertus, argi jau čia buvo kažkoks išskirtinumas. Apšvieta suformavo Europoje tą bendrą matymą, kad išsilaisvinkim dvasioje ir kursim laisvas visuomenės. Tas pats paminėtas Giuseppe Mazzini, tais pačiais 1832 metais
skelbė jaunąją Italiją, bet kokią. Ta Italija, kurios nėra, bet kuri gali atsirasti, jeigu iš tikrųjų mes savyje patikėsim, kad galim būti laisvi ir sukursim. Kita vertus, trumpam, 1832-1834 metai, to pačiu Giuseppe's Mazzinio lūpomis buvo ištarta jaunoji Europa. Greitai buvo jau pamesta, nes buvo pamatyta, kad jaunoji Europa tai dar galbūt atidėkime į didelį ateitį į priekį, nes dar reikia pirmiausia suprasti, o kasgi esam pagal tas Italija jaunoji. Tas pats, vat, Daukantas dar nekalba apie jaunąją Lietuvą, apie naująją Lietuvą, bet jau Daukantas būdas Žemaičių Lietuvos jau kalba irgi apie kokią laisvę dvasios, apie valstiečio, apie to, kuris irgi galbūt turi tas pats, kaip Lelevelis sakė, mūsų ištakos yra gmino vladstvo. Tai Daukantas sako, mūsų ištakos kur yra? Mūsų ištakos yra ūkėje. O kas yra ūkė? Respublika. O kas yra respublika? Tai yra irgi savivalda. Savivalda žmonių, kurie jaučia vienas kitam įsipareigoja ir jaučia, kad patys jie turi galimybę apsispręsti, kaip mums organizuoti tą gyvenimą. Ir aš manau, kad tai yra to laikmečio užsikrėtusio tą vadinamą tokia galbūt idėja laisvės. Vienas iš tokių pasireiškimų. Ir pasireiškimų, kuris po to galbūt nuveda ir tą vadinamą jau religinį mesianizmą, kuriam atstovauja čia irgi kilęs iš Lietuvos, Antašventės dvaro kūdikis Andrius Stovenskis. Bet tai yra jau truputį tikrai yra toliau nuo šitų dalykų, jie kitaip truputį siaurinami, galbūt mistifikuojami labiau. Čia suprantamiau ir kita vertus, čia kreipinys į tuos, kurie galbūt pagal Lelevelį, kiek jau buvo kalbėta 1820 metais, gali sudaryti pagrindą tos mūsų prarastos valstybės atkūrimui. Bet pirmiausia, ta prarastoji valstybė gali būti atkuriama tik tais, kai atsiras kuo daugiau laisvų dvasioje žmonių. O laisvų dvasioje žmonių gali atsirasti ir tuomet, kai atsiranda ir ta vadinama socialinė tam tikra lygybė, ta prasme. Ir neatsiktinai Lelevelis buvo vienas iš tų, kurie tuo jau 29-30 metais kalbėjo. Išlaisvinkim valstiečius, tą pagrindinę arba liaudį nuo baudžiavos. Kalbėta buvo anksčiau, Kosciuška kalbėjo. Kalbėjo 1806 metais, 9 metais, tie vadinami respublikonai, kalbėjo tas pats Saulusis Lietuvis ir Filomatai Filaretai apie tai. Bet vienai per kitaip tai iš tikrųjų išlaisvinkim iš baudžiavos, kad jie pasijaustų, jog jie yra lygus ir jie irgi lygiai taip pat prisidėtų prie tos laisvės savijugdos. Ačiū, Rimantai. Ar čia buvo tas lengvasis kelias, tai gal dar kažkoks sunkusis kelias, ar ne? Jūs užsiminėt, kad tai gal klausimų sesijoje jūs truputėlį papasakosite apie tą sunkųjį kelią, nuo kurio aš jūs nukreipiau. O dabar, Algimantai, mes prieš pokalbį taip jokai sutarėm, kad jūs būsite opozicijos lyderis šitoj polonofilų kompanijoje. Tai jūs labai sėkmingai, man atrodo, ėmėtės šito vaidmens, tai prašom tęsti. Nežinau aš dėl tų lyderysčių, bet norėčiau pakalbėti apie pačią knygą, kuri dabar išleista. Ne tiek, kas aplink darėsi, bet apie pačią knygą. Ir jinai, yra labai daugias sluoksnė. Labai daugias sluoksnė, kas numato ir struktūra daugias sluoksnė ir kas numato daugias sluoksnės reakcijas. Aš labai nenorėčiau, kad, taip sakant, į pirmą planą išeitų ta populiari tokia reiškia, reakcija, kuri surištų šitą knygą su tokiu religiniu patosu. Kad suprast, kad vat, lenkų mesionizmas, lenkų tautos knygos ir taip toliau. Pirma šita dalis knygos, reiškia knygos lenkų tautos,
Tai, nu, kažkaip tai būtent į tą pusę lenkia ir jeigu skaitytojas pradės ją nuo šito ir pradės ir gali padėti į šalį dėl to, kad tai yra tas populiaresnis ir mano nuomonė toks negiliausias variantas, kuris gali sėtis, nu, tarskim, jeigu kalbėti apie šias dienas, nu, su viskuo tuo, kas dabar Lenkijoje darosi, reiškia, kaip prieš visai neseniai buvo, taip sakant, Lenkijos karalium paskelbtas Jėzus Kristus ir paskelbtas ne bet kaip, o katedroje, dalyvaujant Lenkijos prezidentui Dudai, dalyvaujant parlamentarams. Ir buvo išrinktas Lenkijos, paskelbtas kaip Lenkijos karalius. Kuo remtas? Remtas į Pilsudskio laikų. Vienuolės sapnu, jinai susapnavo, kad turėtų, atėjo Kristus ir pasakė, kad jis norėtų būti Lenkijos karaliu. Tai Pilsudskio laikais tas buvo kaip tai praleista prausis, nutilėta ir štai dabar mes turim tą faktą. Tai šitokio supratimo nesinorėtų, nes knyga yra daugias sluoksnė. Ir aš turiu pasakyti, kad Mickevičius juodraštyje yra nusakęs tos sluoksnius, bet vėliau išbraukė konkretybės. Ir mes toj knygutėj turim jau be konkretybių. O konkrečiai jisai, aš jums pacituosiu, tą gabaliuką. Čia 24 skyrelis, kuris sako, štai Lenkų tautos ir piligrimystės knygos, neišgalvotos, bet sudėtos iš Lenkijos istorijos ir raštų, ir pasakojimų, ir minčių, dievobaimingų ir pasišventusių tėviniai, kankiniams, tikintiesiems ir piligrimams žmonių. Po šito juodraštyje ėjo nemaža tokia ištraukėlė, kuris sako, tarptų žmonių minėdamas, aš čia gulnės nauk poliaką, kturisen nazyval Oleškevič. I umar nedavno. Iz nauk senza Stanislava, kturi žyje dotant. Iz nauk innych liudzi poliakov, iz ksionk ksenza, kturi sen nazyva lamene. Iz ust človeka, kturi sen nazyva Heinrich. A niektura žeči zlaski Boži. Tai šitas išminėjimas, kas čia taip traška mano tos, lyg tai nieko neragavau. Tai šitas suminėjimas rodo, kad Mickevičius visai nenorėjo ir nebuvo vienintelis autorius šitos knygelės. Jo tikslas buvo būtent pateikti šitų žmonių, reiškia, mokymus. Čia reiškia, išversta kaip minčių, bet znauktych poliakov, aš veršiu kaip iš tų Lenkų mokymų, ne tik minčių. Nes Oleškevičius, tarkim, tai pirmas žmogus pagal savo įteką Mickevičiui, antras Tovenskis. Ir Oleškevičius tas, taip sakant, dailininkas ir iš pradžių toks kaip libertinas, bet nuvykęs už, reiškia, į Paryžių, kurį laiką vertėsi grinai iš dailės, buvo talentingas labai ir taip gyveno, bet staiga įvyko jo gyvenimo lūžis ir jis susiryšo su daugelį, reiškia, ir ložių, ir sektų. Ir vėliau, kada jau po 3 metų Paryžiaus persikėlė į Peterburgą, o ten įsigijo jau tą vaidmenį, apie kurį čia ir Arūnas kalbėjo, ir reiškia, istorikas mūsų gerbiamas Miknys. Ten jisai sukūrė irgi mokymą.
Ne šiaip savo reiškia kažkokių minčių, bet jis turėjo reiškia, didžiulę įtaką Mickevičiui vien tik dėl to, kad būtent Oleškevičius įtikino Mickevičių, kad Mickevičius turi Dievo duotą talentą improvizuoti, tai yra kalbėti Dievo vardu. Tos improvizacijos, aiškiai, prasidėjo iš tikrųjų dar Vilniaus universitete, kada jisai ten su draugais filaretais improvizavo atsisveikinimą su filaretais, kurie buvo tremiami į Kaukazą. Jis, reiškia, yra užrašyta trumpai jo improvizacija ir tai buvo, taip sakant, kaip pranašystė suvokta visų, kurie klausėsi tos improvizacijos. Dabar daug vėliau jis improvizuodavo irgi neretai. Žinomos jo improvizacijos ir Peterburgė, kur jisai liktai, taip sakant, nurungė Puškiną improvizuojant, nors improvizavo prancūziškai, tai įsivaizduojat, kaip tai buvo nelengva. Ir tas pats vyko Berlyne, pavyzdžiui, kur jau jis improvizavo Berlyne pasilikusiems universiteto studentams, lenkams, ir ten iš tikrųjų buvo suvokta, kad jis yra pranašas. Ne šiaip prorok, bet vešč. Tai yra pranašauja, sugebantis žmogus pranašauti ateitį. Ir tas improvizavimo, reiškia, gale galbūt stipriausiai pasireiškia trečioji vėlinių daly. Ten yra mažoji improvizacija, yra didžioji improvizacija. Ir jų idėja, o tai čia yra lenkų to mesianizmo idėja. Lenkijos ir Lietuvos Respublikos padalinimas tai suvokiama kaip Golgotos kelias. Pirmas padalinimas, pirmas Golgotos etapas, antras padalinimas, antras, trečias. Reiškia, lietuvių ir lenkų tauta ėjo to Golgotos keliu, lygiai kaip Kristus. Iš čia tas panašumas ir Mickevičiaus idėja, kad šita Golgotos tas kelias, tai Kristaus kelias. 31 metų sukilimo numalšinimas dar vienas etapas tos Golgotos. Ir kokia išvada? Išvada tokia, kaip ir Kristaus Golgoto kelias. Prisikėlimas gale. Lenkų tautos prisikėlimas. Ir kadangi tai užmokėta tokia kaina, tiek yra išlieta kraujo šitame kelyje, tai galbūt ir leido Mickevičiui ne vienoj vietoje savo knygos taip stipriai priešpastatyti lenkų tautą anglams, prancūzams, vokiečiams, kurie jam atrodė, ir jis taip ir įrašo, kad tai yra, reiškia, sumaterialėjusi Europa. Ta Europa, kuri jau nebeturi tos Kristaus patirties Golgotinės ir neturi galimybės prisikėlimo. Prisikėlimas Lenkija čia turėtų būti lyderė, bet įdomiausia, kad nesiejo jis vien tik su Lenkija. Jisai siejo šitą visą ateitį pranašavo kaip slavų prisikėlimą ir slavai būtent ir rusai, ir lenkai. Štai kur bus, reiškia, tas branduolys prisikėlimo, kuris atidarys jau ir visai Europai tą perspektyvą šviesios ateities. Nu, kokia ta šviesi ateitis? Be abejo, utopinė gana. Gana utopinė dėl to, kad tai buvo įtakos to tūkstantmečio filosofijos, kad vat, ateis dabar Kristaus era, o tik po to bus apokalipsė. Ir
tas, tie visi dalykai, ne vien Mickevičius, aš jau suminėjau ir jis suminėjo tos žmonės, kurie jam padėjo šitą daryti. Vienas tik tai dalykas, jo jau grinai, kaip aš supratau, tai yra jo idėja, kad jeigu tiek pralieta kraujo, tai tas kraujas negali būti bereikšmis. Tai yra kaina. Ir sumokėta didžiulė kaina. Visai teisingai Tomas sakė, kad pačios gal tokios įspūdingiausios dalys, tai yra galia eina šita, reiškia, malda ir litanija. Ir ten yra išskaičiuotos aukos, jūs kai žiūrėsite, ten tiek ir tiek tūkstančių nužudytų, tiek ir tiek vienam įvykiai, kitam. Ir jo nuomonė, kad būtent tik tai per šitą auką, per kraują gali ateiti ta ateitis. Ir Lenkai ją, Slavai ją atidarys tą ateitį visai Europai. Ir čia buvo jo išsiskirimo taškas su Tovenskiu. Nes Tovenskis priešingai galvoja, Tovenskis būtent, kaip sakyta, buvo, kad jis tikėjo, jog tai yra individualaus tokio švarėjimo, dvasingumo kelias ir kada visi, taip sakant, tuo keliu eis, tai pagaliau visi ir prieis. O Mickevičius pasirinko vat, šitą tokios krūvinos aukos idėją ir ją visą laiką gynė. Dar vienas dalykas, galbūt, kuris vienas sluoksnis, tai iš tikrųjų yra, jeigu skaitysit knygą, pamatysit, kad ten nemažai yra skirta dėmesio šitiem emigrantam, kurie traukdamasi po 31 metų sukilimo ėjo per Vokietiją ir Prancūzijoje jiem davė prieglaudą, bet ta prieglauda, nu, kažko panašiai, aš nežinau, turbūt kaip į dipukų stovyklą tokia, kaip jie turėjo ten, tie visi kariškai ten buvo ir be abejo ten negali pasakyti, kad ten buvo elitas, reiškia toks intelektualinis elitas, ne, ten buvo kariai ir būtent tiem kariam knygoje yra ne vienas puslapis skirtas. Jis sako, jeigu jūs čia ką nors nesuprasit, tai jūs kreipkitės į savo puskarininkius, į kitus ir jie jums padės suprasti tą knygą, kurią aš čia jums įduodu į rankas. Iš tikrųjų, tai dar vienas sluoksnis toks, labai konkretus. Bet svarbiausias ir iš tikrųjų, apie ką kalbėjo, reiškia, gerbiamas Miknys, tai yra tas dvasinis sluoksnis. Šito sluoksnio, man atrodo, nepagavo Europa, nepagavo. Ir nepagavo net ir Lenkai. Europa ta prasme, kad popiežius, reiškia, kaip buvo sakyta, sakė, jog tai yra tik tai komentariukai Biblijos stiliuje. Gana taip žeminančiai atsiliepė, bet neužmirškim, kad popiežius ir pasmerkė patį 31 metų sukilimą prieš Rusiją, Lenkų. Tai iš vienos pusės, iš kitos pusės ir visa ta emigracijos elitas, vat, kaip sakiau, ir Čertoliskiai, ir kiti, jie nepriėmė šitos knygos. Nepriėmė galbūt dėl to, kad joje yra sakoma, kad turi atsirasti lyderis šitame visame judėjime. Ir tas lyderis irgi Mickevičius jį turi labai sudėtingai įsivaizdavo. Vilnių trečioj daly jis įpavadina, reiškia, Čtardzėstė į Čtarę, jo vardas, to lyderio, kuris išves Lenkų tautą ir Lietuvių tautą ir tą Europą į tą tūkstantmečio tą utopiją gražią. Tai tas 44,
Tai praktiškai 40 tai yra pergalė. Būtent galutinis rezultatas kaip pergalė. O 4 tai yra vietininkas. Žmogus, ryšininkas tarp Dievo ir žmogaus 4. Tai šitas ketvirtukas buvo gana toks neaiškus. Neaiškus visiems ir taip sakant, ir kada jo klausinėdavo, reiškia, kiti inteligentai, ką tu turėjai galvoj Vilnių, rašydamas Štardėstį Šterį, ką tai reiškia. Vienu metu jis pasakė, kad tai aš turėjau galvoj Tuvenskį. Kita karta, kada jų klausė po kažkiek laiko, jis davė suprasti, kad jis turėjo galvoj save patį, kaip pranašą. Kaip poeta pranaša, kuris yra, reiškia, Dievo taurė, kaip į Oliškevičius įvertino. Tu esi taurė ir tavyje kalba Dievo balsas. O paskutinį kartą, kada jis klausė, jis pasakė, kada aš rašiau tą trečią dalį, aš žinojau, kas tai yra. O dabar nežinau, kas tas, ką reiškia tie skaičiai, kas tas vedlys. Tai galbūt emigracijos, lenkų emigracijos viršūnės vis dėlto, taip sakant, negalėjo pripažinti, kad ne politinė jėga lyderiaus, o kažkokia dvasinė jėga lyderiaus. Jie visi galvoja politiniam kategorijom ir tarp kitko pati paskutinė Mickevičiaus improvizacija Paryžiuje. Po to, kaip jisai jau su Slovackiu susikovė ir Slovackis pripažino, irgi improvizavo ir pripažino vis dėlto, kad tu esi didesnis Mickevičiui. Po savaitės Mickevičius vėl improvizavo ir salėje kilo protestai, kada jis pradėjo pranašauti apie Lenkijos ateitį, kaip kurioje bus ir karaliai, ir dar kažkas. Tai reiškia, tas demokratinis emigracijos sparnas pradėjo šaukti jokių karalių ir improvizacija nutruko ir daugiau Mickevičius, kiek žinau, niekada neimprovizuodavo. Tokios reakcijos, man atrodo, kad gali pasikartoti ir dabar. Šitų be paminėtų tų sluoksnių iš kažkur paimta, reiškia, ar Tuvenskio, ar Oliškevičiaus, ar dar, ar ir kitų, čia galima atsekti tas mintis, bet yra ir paties, reiškia, tas Mickevičiaus Europos vertinimas. Ir čia, man atrodo, yra pagrindinis nuopelnas vat, vilniečių, kurie išleido šitą knygą, kad jie prikėlė šitus visus tekstus, kurie kalba ir vertina Europą absoliučiai dabar nemadingu, absoliučiai, reiškia, netoleruotinu lygiu vertina Europą. Ir yra labai daug pranašiškų dalykų. Labai daug pranašiškų. Aš manau, kad ne vienas Europos skeptikas su didžiuliu malonumu perskaitytų. O iš didžiosios politinės Europos statybos neliks akmens ant akmens. Tai tokie pranašavimai vat, ir vis dėlto tos paskutinės knygelės dalis litanijos, tai iš tikrųjų tai yra ne tik aukštoji poezija, nes Mickevičius juk poeziją suprato lygiai taip kaip martinistai, kaip San Martinas. Tai yra, reiškia, tik tai Dievo balsas per poetą. Tai čia yra tikra poezija. O visa kita ne. Jis brangiai užmokėjo už tai,
Bet vis dėlto šitų gabalų yra ir man atrodo, kad juos galima skaityti būtent kaip šitos aukščiausios tokios poezijos, kuri ignoruoja ir politiką, ir aukščiau politikos, ir duoda mums iš tikrųjų pagalvoti ir pervertinti labai dabar smarkiai tą metą, kaip mes patys gyvenam, reiškia. Tai vat šiek tiek apie tos knygos sluoksnius, reiškia, kurie man čia labiausiai patiko, įstrigo. Dėkui. Rimantai, aš iš kūno kalbos supratau, paminėjus Tovenskį, kad brendo kažkokia replika ir Tomo paskui bus matyti irgi replika. Kalbant visą laiką kažką išgirdęs ir noriu sureaguoti, dabar aš jau, aišku, jau gal išgirdęs visą profesoriaus aiškinimą, iš tikrųjų džiaugiuosi, kad taip klodais buvo pasižiūrėta į šitą kūrinį ir tik tais aš jau nebesakysiu to, ką iš tikrųjų vienu metu norėjau, bet nenoriu čia būti įkyrus, bet tik tais yra vienas dalykas. Šita knyga išlaikė amžiaus išbandymus, iš tikrųjų Mickevičius galbūt rašė ir konkretiems žmonėms, bet kita vertus Mickevičius jautė ir suprato tos dalykus, kurie iki šiol yra aktualūs. Ir čia vat man labai patiko užbaiga profesorius, tas akcentas, kas iš tikrųjų, ir tai iš tikrųjų knyga, kurią reikia skaityti. Taip, kaip reikia skaityti vėlinės ir kiekvienas skaitytojas, kiekvienas amžius su konkrečia savo situacija, vis vien esminius dalykus. Geras poetas išsako ir jie yra amžini. Jie yra įpareigojimai, jie yra tam tikra prasme atsirėmimas į tam tikrą vertybių lauką, kuris čia iš tikrųjų pasakoma, kad čia yra vertybė. Čia yra žmogiškos esmės, pagrindas. Nebūtinai vien tas, bet čia yra irgi. Ir ta knyga čia sako, ir aš manau, kad tas sumanimas išleisti dar kartą į tokiam visam pavidale, iš tikrųjų kviečia visus skaityti. Ir skaityti taip, kaip kiekvienas pasirengia suprasti. Galbūt ne vieną kartą, galbūt atskirais gabalėliais, bet aš manau, kad šitas kūrinys, tai yra irgi mūsų gyvenimo pagalbininkas. Ir norit pasakyti ačiū Adomui Mickevičiui, kad iš tikrųjų jis paliko ir tokį įrankį, su kuriuo mes galime ironizuoti save ir aplinką savo. Nu ir ačiū Adomui Mickevičiaus ložiai, kurį išleido. Nu, man, besiklausant Algimanto, man čia atėjo galva kelios istorijos, kuriomis pasidalinsiu. Gal jos jūs trupučiuką pralinksmins. Pirmoji, tai kada Jėzus Kristus buvo paskelbtas Lenkijos karaliumi. Gazeta Wyborcza, Adamo Michniko laikraštyje, vienas filietonistas tada parašė. Jėzus Kristus dar jaunas, jam 33 metai, neturi patirties. Gal būtų geriau, kad iš pradžių padirbėtų valsčiaus lygmenį, paskui apskrities, paskui vaivadėjos, o įgyjęs patirties, jeigu gerai, taip sakant, pasireikš, gali būti ir karaliumi. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, kuris man irgi, žodžiu sakant, į tą tokia labai jau tradicinė Lenkijoje dabar peržiūrima katalikybė, Gazeta Wyborcza žiūri labai ironiškai ir mano manimu teisingai žiūri. Dabar lygiai taip pat kaip ir jų, taip sakant, Europos nekentimą. Deja, čia Mickevičiaus kūryboje galima rasti tam tikro pamato. Nuo čia prasideda šaknys, to vadinasi, antieuropeizmo. Lenkiško ir tarp kitko ne tik lenkiško, nes Lietuvoje mes to irgi turime, kaip visi žino. Kitas dalykas dėl Mickevičiaus ir Slovackio. Nu, kaip žinoma, Slovackis buvo Mickevičiaus priešas, nes Mickevičius Slovackio manimu apšmeižė jo patėvį, Augustą Bekių. Pavaizdavo jį vėlinėse kaip skundiką ir tokį, sakyčiau, carinio saugumo agentą. Kas Slovackio manimu buvo šmeištas, kaip ten iš tikrųjų buvo sunku pasakyti,
Na ir yra aišku tik viena, kad Bekiu buvo nutrenktas per kūno ir vėlinėse Mickevičius tą pavaizdavo kaip tokią pelnytą dievo bausmę. Nuo to laiko Slavatskis su Mickevičium nesugyveno ir, kiek žinau, yra, jis korespondavo su savo motina. Tai buvo didžiulis korespondencijos pluoštas ir labai įdomus. Ir ten yra puiki frazė. Paryžiuje, kaip visada, siaubingai nuobodu. Šopenas skambina, Mickevičius improvizuoja. Trečias dalykas, kurį norėčiau pasakyti dėl to 44. Yra teorija, kad čia turima galvoje vadinamoji gematrija. Tai yra, kada raidėms suteikiamos skaitmenų reikšmės. Tai mokslas, kurį išplėtojo kabalistai, žydų kabalistai. Ir sako, jeigu raidėms Adam, tai būtent suteiksime skaitmenų reikšmės ir padarysime ten dar kai kurių aritmetinių kombinacijų, išeina 44. Na, žodžiu sakant, Mickevičius turėjo omeny save patį Adomą. Gal taip, gal ir ne, bet tokia teorija egzistuoja. Turiu pasakyti, kad irgi galbūt jums bus truputį linksmiau išgirsti, kad Tovenskis labai mėgo tą skaitmenį 44 ir visur, kur įmanydamas jį, taip sakant, siūlė. Visada apsigyvendavo name, kurio numeris buvo 44, pavyzdžiui. Juokingiausia tai, kad mes, emigrantai, Paryžiuje prieš daug metų įsteigėme tokį lenkišką žurnalą Zašyti literatskį, literatūriniai sąsiuviniai. Ten man teko bendradarbiauti, netgi buvau redkolegijos narys, Brodskis buvo redkolegijos narys, jaukaudami sakėme, kad Brodskis dalyvauja kaip profesionalus rusas, o aš kaip profesionalus lietuvis. Kad turi būti rusiškas redkolegijos narys ir turi būti lietuviškas. Na, bet įdomiausia, kad Zašyti literatskį redakcija buvo Rutikton Paryžiuje, numeris 44. Ta visi pastebėjo ir visi, sakyčiau, džiūgavo, kad tradicija palaikoma. Dėkui. Tai prisimindamas tai, kas jau buvo pasakyta apie Jėzų Kristų ir jo paskirimą Lenkijos karalium ir pasiūlymą jam pradėti nuo Gminos rajono vaivadijos, tai noriu atkreipdėmėsi, kad Vilniaus rajonas jis yra gal seniau negu Jėzaus Kristaus valdomas šiek tiek anksčiau. Anksčiau buvo pradėta tai daryti. Na, ar gerbiami... Ir tai atsispindėjo, kiek žinau, romane, ar ne Herkaus Kunčiaus romane, jis net prasideda romanas nuo to, kad Jėzus Kristus paskelbiamas Vilniaus rajono karaliumi. Ar gerbiami prelegentai dar turi kokių nors replikų šitam? Taip, tai mes prie klausimų pereisim. Taip, tai atėjo metas klausimų sesijai. Gerbiama publika, ar mes ko nors galime tikėtis iš jūsų, kokiu nors klausimu? Ponas Juda, nežinau, ar jis išeina, ar jis nori klausti. Ne, jis nenori klausti. Tai šita pagarbi tyla matyti yra ženklas, kad jų laikas mums būtų kaip ir baigti. Nes ta pusantros valandos, kuri buvo žadėta, jinai jau kaip ir baigėsi. Tai aš tik tai vieną tokią labai trumpą repliką faktiškai, tai yra neseniai pasirodžiusios knygos savotiška reklama. Man reikia, šį metą gal pernai išėjo tokio ispanų kataliko gyvenusio 19 amžiui, jis vardu Juanas Donoso Cortesas, esė apie katalikybę, liberalizmą ir socializmą.
Tos knygos viršelis, na, aš jį iš tolo parodysiu, jis nėra spalvotas. Viršelėje yra garsus Eugeno Delacroix paveikslas Laisvė vedantį žmonės į mūšį ir štai tas pavadinimas. Tai iš tikrųjų knyga yra poleminė, jinai yra tokia analitinė žodis, čia gal nelabai tinka. Iš tikrųjų jinai yra pakili, bet kartu ir kritiška, sakykime, liberalizmo, socializmo atžvilgiu. Katalikybė be abejo ten švyti ir tas laisvės pavaizdavimas viršelė yra gana keistokas. O jeigu mes įsigilinsime į šitą raudoną knygelę be jokių paveikslėlių, tai aš manau, kad tai yra sintezė viso to, ką galbūt norėjo pasakyti, parašyti ir parašė Juanas Donoso Cortesas. Ir šita knyga tikrai, jinai, manyčiau, yra skirta ir legionieriams su visa ta litanija. O šita puikiai ir gerų stilium parašyta knyga be abejo, na, šiek tiek gal per daug išmani, kaip dabar sakoma. Tai tokios yra tos finalinės pastabos. Rimantas dar nori kažką pasakyti. Nu, apie sunku į kelią du sakinius. Nes vienaip ar kitaip, iš tikrųjų, čia profesorius užsiminė, kad čia iš tikrųjų reikia dėkoti ir Adomo Mickevičiaus ložiai. Ir iš tikrųjų, aš tai noriu pasidžiaugti, kad įvairiapusiškai žmonės, kurie ir šitai ložiai priklauso, ir džiaugiuosi, kad Lietuvos visuomenė yra pilna krauja, jeigu taip galima įsireikšti, yra visais parametrais normali visuomenė ir turi ir šitą struktūrą, kuri vienaip ar kitaip bando pirmučiausiai iš savęs į aplinką, ištransliuoti ką, ištransliuoti tas idėjas, tas mintis galiausiai, kurios yra šitoj knygoj ir ne vien tik šitoj. Bet tam dalykui, kad galima būtų padaryti, šita struktūra, broliai dirba didelį darbą, ta prasme, suprasdami, kad norint save ugdyti, reikia žinoti savo kelią, žinoti tas idėjas, kurios yra amžinos, bet kita vertus jos kiekvieną tam kelyje, kiekvieną kartą turėjo tam tikras versijas. Tai yra tam tikra prasme vadovėliai ir aš įsivaizduoju, kad Andersono konstitucija, kurią jūs išsileidot, yra vadovėliai, kurie yra jau mūsų kaiminams, tiem patiems lenkams, iš tikrųjų jau tapė tokia, kaip sakyt, pradinė klasė, tai yra Liudviko Haso leidiniai ir informaciniai ir tam tikros sintezės, kurie iš tikrųjų padeda susivokti ir prie to idėjinio lauko, kas dėjosi ir kas dedasi dabar. Ir aš, pavyzdžiui, labai džiaugiuosi, kad yra sumanimai išleisti Liudviko Haso veikalus ir iš tikrųjų, jeigu yra tokia galimybė, aš labai rekomenduočiau. Tai yra ir ne tik tos veikalus, kurie susiję su Lietuva, bet ir su apskritai to didžiojo europinio kontekstu ir ypač vidurio to Europo. Nes tada mes visai kitaip perskaitysim ir bet, kaip čia profesorius, sluoksnys tą knygą, istorinio laikotarpio, reiškia aplinkoj. Tai kiekvienas iš mūsų gali tos dalykus daryti iš savo tam tikro taško, bet reikia tam dalykui turėti ir tam tikro pasirengimą. Taip kad aš irgi kreipiuosi, kas gali, kad iš tikrųjų tą sumanimą, kurį jūs esate atsargiai pasakę apie Liudviko Haso kai kurių knygų išleidimą realizuotume, tai linkėčiau, kad tai vyktų. Dėkui visiems, dėkui pranešėjams, dėkui dalyviams. Iki kito karto.